Lefjora daro rinkinį iš tualetinio popieriaus. Ir kiekvienas menininkas nusiunčia 40 kopijų savo darbų ant tualetinio popieriaus ir Davidą Lefjora padaro rinkinius. Tai šitie tiesiog visi darbai ant tualetinio popieriaus ir vadinasi šitas leidinukas Wipe, valykis, šluostė, kažkas tokio. Čia beje turi būti ir mano darbas, vien dėl to ir turiu šitą rinkinį. Vittorija Baronė. Su daug šitų menininkų, nu gal ne tai, kad su daug, tarkim Giovanni ir Renata Strada, jie irgi yra šitoj parodoj, Vittorija Baronė taip pat. Čia mano darbas. Vat visiškai, galima sakyti, šiukštų visą tai dariau, todėl, kad naudojau likusio oficialaus ženkliuko rėmelį. Šitas atvirukas atkeliavęs iš San Francisco yra padarytas visiškai iš rastų šiukštų maišelių. Ir kadangi parodos tematika buvo vėlės, tai man atrodo toks labai filminis momentas, kai matote, kad kažkokį maišelį paskrėtų. Neturi kažkokį, žinot, kai reklamuose pravažiuoju mašiną ir tekus. Žolės sausos nusipinčiamas. Tai šiais laikais maišelis. Išvažiu, čia gerai atspindi vėjo tematiką. Beje, šito menininko vardo aš nežinau, nes jisai visada naudoja, nežinau ar jisai ar jinai, bet visada naudoja slapyvardį. Kelis kartus atsitiko, kadangi Maikas visada siunčia tokius sulietus rašalų lopus, tai Lietuvos paštas kelis kartus buvo įdėjęs į saugų maišelį. Parašė, atsiprašė, kad to, kad siunta buvo pažįsta. Bet visą tai tiesiog buvo toks planas. Tai paštas ne visada supranta, ne? Pirmiausia, tai pats originalusis lapas, ant kurio buvo darytas darbas. Jeigu iš arti pažiūrėsit, čia yra dar grafos kolonos likę eilės numeris, slaptumo žyma, dokumento pavadinimas, antraštė. Čia tiesiog buvo neužpildytas blankas, nes vieną kartą daiktų atvirtuvė Vilniaus. Radau, jog vienas žmogus iš vidaus reikalų ministerijos atidavinėjo daug neužpildytų planų, kadangi viskas skaitmenizuoja. Jeigu pastebėsi tie darbai, kurios buvo kolaboracijos, tai labai daug kas yra nenaudotų valstybinių planų. Ir pats, tarkim, šitas darbas įtraukė daug techninių, todėl kad čia buvo puškiamų dažų. Todėl, kad čia buvo lieta net ir akvarelė, šitas plotelis žada, buvo taškyta, buvo priklyjuota, čia buvo kovidinė pusė, o čia vat šiaip staklių momentai. Ir draugas Amerikon Džonas priplyšė savo ranką akcentėlį. Tai čia tiesiog yra, beje, jis man negražino originalaus darbo, čia yra tiesiog nuskenuotas atspaudintas. Bet lygiai taip pat, kad gali būti daug skaitmeninių koliažų, o čia skaitmeninis darbo koliažas, čia irgi yra su mano darbais. Žuelį Kohen, jisai dar žinomas kaip tie sticker dude, todėl, kad jisai daro daug lietų, nes jisai turi reagentę ekspres, nepriklausomą leidyklą. Tai jo lipdukai yra tokie kaip politiniai aforizmai.
Ir jis garsus tuo, kad jis MailArt dalyvavo nuo 70-tų kažkur pradžios. Ir jis taip pat darė dabar darbus su kurtu monetu, žinomo Amerikos rašytojo. Nu, kur tas monetas, tarkim, žinoma, tos, kad tai man numeris 5. Aš pats namuose neturiu išversta lietuviškai Titano sirenos. Čempionų pusryčiai net filmą kažkada rodė per BTV, kur to rodė būtų. Sakau, tai dėl to jie žinomi, nes dauguma MailArt ir yra seni. Per tą laiką aš, tarkim, aktyviai MailArt dalyvauju 5 metus. Aktyviai tarptautiniu mastu siuntinėjau gausiai.